Na ką, laba diena. A, Smagu matyti jau prisijungusius. Suprantu, kad prisijungimo laikas vis dar juda. Mes šiandieną ruošdamiesi svarstėme, kaip geriau būtų padaryti. Ar jungtis laiku ir pradėti minutę į minutę, ar galime šiek tiek vėluoti. Tai tokių nuostatų arba tokių požiūrių pasaulyje jau daug egzistuoja. Sakoma, kad vėluoti negalima. Sakoma, kad per anksti ateiti irgi ne visai patogu. O kai kada sako, kad jeigu atėjai laiku, tai kaip ir sugadinai kažkokią tai tradiciją. Tai šiandieną ne apie tai. Šiandieną pabandysime pakalbėti iš principo apie laiką, apie laiko valdymą, ką mums tai duoda, ką iš mūsų tai atima, kaip mes patys žiūrime į savo laiką, ką su juo darome. Ir pabandysiu pasidalinti keletų savo įžvalgų, taip pat pasidalinti keletų įrankių, metodų, kurie galėtų būti vertingi, kada mes galvojame apie laiko planavimą arba laiko valdymą. Tai tikiuosi, kad šiandieną susijungia yra didžiąja dalimi skaitmeninės rinkodaros žmonės, bet mokymų sesija, arba, sakykime, šitas seminaras, jisai yra pritaikomas tikrai ir platesniai visuomenės daliai. Tai todėl tikiu, kad daugelis galėsite pasiimti kažką tai savo. Tai po truputėlį galime važiuoti. Tai, kaip žinia, aš esu Nerijus, pavardė mano Šėža. Pastarosius 20 metų, netgi 22 metus, didžiąją dalimi, ką aš veikiu, tai konsultuoju tiek fizinius asmenis, tiek juridinius. Tai reiškia, tiek su žmonėmis dirbu, pavieniais, tiek su organizacijom, įmonėm. Didžiąją dalimi stengiuosi konsultuoti ir padėti tiek organizacijom, tiek žmonėm tapti efektyvesniais, taip kaip jie supranta. Žinot, tas efektyvumas, kuo jį bematuosi. Tai gali būti užsakymais, tai gali būti džiaugsmo minutėm, tai gali būti pinigais, tai gali būti kitais kažkokiais tai sąlyginiais vienetais, kurie yra svarbus. Taip, bet kokiu atveju mano darbas yra didinti efektyvumą ir šiandien pabandysime jį didinti per laiko suvokimą. Gerai, važiuojam visai į laiką, tai reikėtų turbūt pradėti nuo pačio laiko arba pačios laiko sąvokos, kas yra laikas ir kaip mes įvertiname, tai daugelis žmonių mano arba, sakykime, nesusimasto, bet giliai viduje turi tokią nuostatą, jog laiko aš turiu daug. Ir jo dar turėsiu. Tenka pripažinti, kad laikas yra vienintelis išteklius, kurio mes negalime nei sutaupyti, nei padauginti, mes jo turime tiek, kiek turime. Šiandien aš laiks nuo laiko uždavinėsiu retorinius klausimus. Vienas iš tokių yra, gal ne visai toks smagus, bet vertas pamąstyti. Jeigu jūs žinotumėte, kada ateis paskutinė jūsų gyvenimo minutė, ar kažką tai keistumėte, ar su savo laiku elgtumėtės lygiai taip pat. Kaip jau minėjau, į diskusijas kol kas negaliu įsivelti, todėl šitas klausimas, aš norėčiau, kad jisai liktų jūsų galvose. Pamastykite ir koks bebūtų atsakymas, jisai yra geras. Nes atsakymas yra jūsų ir jeigu jūs manote, kad nieko nekeistumėte, yra žiauriai gerai. Jeigu jūs manote, kad kažką tai keistumėte, taip pat yra gerai. Tai realiai daug svarbiau yra ne tai, ar jūs keisit ar nekeisit, bet kad jūs susimąstytumėt, jeigu aš žinau, kada ateis mano gyvenimo paskutinė minutė, ar aš tikrai taip pat tvarkyčiausi su savo laiku. Jeigu ne, tai gali būti įdomiau tai, ką aš toliau kalbėsiu. Tai
Pradžioje mes vėlgi turėtumėm truputėlį prasukti galvoje ir pagalvoti, kaip prarandame laiką. Tai yra toksai terminas, jisai yra įprastai naudojamas, kuomet mes kalbame apie laiko valdymą, tai terminas yra laiko vagis. Ir vagis tai mes dažniausiai suvokėme, kad tai yra kažkoks tai žmogus, kažkoks tai asmuo, kuris kažką tai iš mūsų paima. Laiko prasme mes turime suvokti, kad taip egzistuoja žmonės, svetimi žmonės, kurie ateina vienaip arba kitaip mūsų įtakodami, jie tą mūsų laiką iš mūsų vagia. Bet ganėtinai stipresnis dalykas arba daugiau poveikio padaro ne kiti žmonės, o sistemos, nuostatos, įpročiai. Ir tiesą sakant, didžiąja dalimi dėl to, kad laiką efektyviai ar neefektyviai mes naudojame, tai turėtumėm kaltinti vienintelį žmogų ir būtent tą, kurį matome kasdien veidrodyje. Taip, kaip mes jį prarandame, tai turime galvoje, kokie egzistuoja laiko vagys. Tai yra mūsų įpročiai, mūsų nuostatos, mūsų tvarkos, kažkokios tai susikurtos arba prisijimtos, na ir aišku, išorės veiksniai. Kada mes kalbame apie laiko valdymą, žinot, norėčiau truputėlį susidėlioti dimensijas. Tai sako, noriu valdyti laiką. Tam, kad tu valdytum laiką, pirmiausia, tai tu turi išmokti laiką planuotis. Neįmanoma valdyti laiko, kuomet tu jo neplanuoji. Bet daugelis galvoja, kad galima peršokti per tam tikrus etapus ir tokiu būdu, o aš laiką suvaldysiu. Kadangi laikas yra sunkiai apčiuopiamas, jį valdyti labai yra sudėtinga. Todėl tu turi susikurti visą aplinką, kuri galėtų tave, sakykime, įgalinti taupyti laiko. Tai pirmas dalykas yra laiko planavimas. Ir čia yra labai įdomus momentas, nes visą laiką mes klausime, o tu planuoji laiką, o kokius planavimo įrankius turi, o kokius planavimo įgūdžius turi, kaip tau sekasi, kokias tu darai išvadas iš to, kaip tau sekasi planuotis. Ir tai yra labai svarbu. Taip, startuojame nuo veiklos planavimo, tada einame į laiko planavimą. Aš vėliau kalbėsiu dar ir apie tikslus, bet mūsų gyvenimo tikslai yra tiesiogiai susiję su mūsų planavimu. Su laiko planavimu ir su laiko valdymu. Planavimo lygiai. Sakome, kad kai paklausime žmogaus, ar tu planuoji laiką, jis sako, jo, aš planuoju. Kiek tu to laiko planuoji? Ir dažnas būna atsakymas, tai dieną planuoju. Geriau negu nieko. Savaitę. Geriau negu dieną. Mėnesį. Geriau negu savaitę. Bet jeigu mes kalbėsime, kad aš planuoju savo gyvenimą, kurį apibrėžiam laikas, kurį aš pragyvenu, ar ne, tai šitoje vietoje labai būtų sveika turėti strateginius tikslus arba strateginį planavimą. Tai su strateginiu planavimu mes galime pajudėti tolyn ir iš strategijos, iš to, ko mes norime ilgalaikį perspektyvoje, iš to, ką mes norime pasiekti savo gyvenime arba per daugelį metų, mes tada leidžiame žemyn ir einame prie taktinio planavimo. Tai reiškia, kaip, kokiais metodais, kaip mes tai galėtumėm pasiekti sakykime, vidutinėje perspektyvoje ir operatyvinis planavimas, tai kada mes jau kalbame apie dienos, savaitės planus. Taip, gerai yra planuoti kiekvieną dieną, bet daug daugiau prasmės duoda planavimas, kuomet mes turime atitinkamą savo gyvenimo strategiją, savo veiklos strategiją. Planavimui arba laiko valdymui, į ką daugiausiai žmonės atkreipia dėmesio, turi didžiulės įtakos nuostatos ir požiūriai.
iš tikrųjų gyvenime daugelį dalykų arba daugelį pasirinkimų, sprendimų mes darome remdamiesi mūsų vertybėmis, mūsų įpročiais, mūsų suvokimais, mūsų nuostatomis ir mūsų požiūriais į tam tikrus dalykus. Tai norėčiau taip per keletą tokių nuostatų perbėgti. Ne tiek svarbu, kiek aš jų įvardinsiu, nes jų gali būti gerokai ir daugiau, bet svarbu atkreipti dėmesį ir susidaryti tam tikrą įvaizdį, ar ne? Tai pirmas dalykas yra savęs valdymas, kurį aš norėčiau paminėti, tai yra savęs valdymas, tai reiškia, ar aš save valdau, ar leidžiu būti valdomas. Natūralu, kad jeigu noriu valdyti savo laiką, turėčiau valdyti ir save, savo vidinius procesus. Gyvenime dažnai taip nutinka, kad mes paleidžiame ir leidžiame kitiem žmonėm arba aplinkybėm valdyti mus. Tai klausimas, ką mes į pirmą vietą iškeliam. Kas yra svarbiausia? Esu girdėjęs tokią labai įdomią mintį, įdomią tokią poziciją ir tiesą sakant, man jinai yra visiškai nesvetima. Tai klausimas. Vienas žmogus pasaulyje, kuris yra pats svarbiausias. Kas jis toks? Tų nuomonių gali būti pačių įvairiausių, bet pozicija šiuo atveju yra tokia. Tai yra tas žmogus, kurį aš geriausiai pažįstu ir kurį kasdien matau veidrodyje. Tai esu aš. Aš esu svarbiausias, todėl kad viskas, ką aš šitą pasaulyje galiu nuveikti, viskas priklauso nuo manęs, ne nuo kitų. Jeigu vieną dieną manęs neliks, tai mano akimis žiūrint neliks ir pasaulyje. Tai reiškia, kad sudėjus du dalykus, kad aš esu labai svarbus ir tuo pačiu mano laikas yra labai ribotas, tai reikėtų pagalvoti, kaip man tą savo svarbumą išnaudoti taip, kad kaip įmanoma daugiau nuveikti šitame pasaulyje per duotąjį laiką. Tada bus truputėlį kitaip. Ir šita nuostata, jinai yra labai, labai sėkminga, tai jinai mus pastumia į priekį tam, kad mes galėtume pamastyti, kas yra mums svarbu ir ką mes galime padaryti. Iš to gali atsirasti noras daugiau planuotis, nes reikia daugiau padaryti, daugiau nuveikti, atsimesti tas veiklas, kurios yra neefektyvios, nevertingos ir panašiai. Sekantis dalykas yra į vidų ar į išorę. Kiek mes reaguojame į save ir kiek mes reaguojame į aplinką. Dažnais atvejais žmonės per daug dėmesio skiria aplinkai ir vertina taip, kad pasaulis yra toks stipriai inertiškas, kad aš į jį papuolęs, taip kaip į sraunią upę, papuoliau ir plaukiu. Ar ne? Tai tada apie kokį mes planavimą arba valdymą galim kalbėti, jeigu mes esame nešami. Bet ar iš tikrųjų mes esame taip įtraukiami į tą taip vadinamą upę aplinkybių, situacijų, taisyklių upę, kad mes negalime patys eiti prieš srovę arba pasitraukti iš tos srovės, sukurti kitą srovę ir panašiai. Tai čia dar viena nuostata, į ką mes daugiau dėmesio kreipiame. Ir kaip mes vertiname aplinką ir savo sąsąją su aplinka. Sekanti nuostata yra labai sveika nuostata, kada žmogus vertina, jog mano laikas yra mano gyvenimas. Laikas tolygu yra gyvenime. Aš atsimenu vieną tokią istoriją, kada vienas žmogus atėjęs į parduotuvę, stovėdamas eilėje, stebi pardavėją, kuri nelabai skuba. Tiesą sakant, jos darbas yra toksai, ar jinai privalo skubėti ar ne, aš nežinau ir nenorėčiau to vertinti, bet tas žmogus, kurį laiką pastovėjęs, jisai kreipėsi į pardavėją ir sako, žinot, aš suprantu, kad jūs čia dirbate ir kad viskas čia yra normalu, bet suprantate, per tą laiką, kol aš stoviu šitoje eilėje, prabėga mano gyvenimas, kurio aš jau niekada nenugyvensiu. Tai reiškia, tos minutės, kurios jau prabėgo, jau jų niekada nebus. Ir tai yra, tam žmogui svarbu.
Todėl sakome, kad laikas yra gyvenimas, tai žiūrime ne tik į savo laiką ir savo gyvenimą, bet ir į kitų. Tai reiškia, kad kiekvienas mano neefektyvumas, kiekvienas mano užlaikymas kitų žmonių, sustabdymas tam tikrų procesų, nuo kurių priklauso kitų žmonių veikla, jisai automatiškai atima tam tikrą laiką iš gyvenimo. Ne tik iš savo, bet ir iš kitų. Kitas dalykas yra sėkmingi įpročiai arba disciplina. Sėkmingi, nesėkmingi, sako, žinot, yra sėkmingų, yra nesėkmingų įpročių. Lengviau yra pakliūti į nesėkmingų įpročių, sakykime, per petą, bet sėkmingi įpročiai tai dažniausiai būna ta disciplina, kurios mes laikomės. Tuo metu, kada mes esame disciplinuoti, kada mes žinome, ką darome, žinome, dėl ko darome, žinome, kiek mes turime padaryti, žinome, kada turime kažką tai pabaigti, kažkurį tai etapą ir panašiai, tai leidžia efektyviau išnaudoti tas minutės, kurios yra mums skirtos. Minutės, valandas, dienas, metus ir panašiai. Suvokimas, kad viskas priklauso nuo tavęs, jis yra labai svarbus. Tai jeigu galvoji, kad nuo tavęs viskas priklauso, viskas yra ok. Jeigu tu nemanai, kad nuo tavęs priklauso, vadinasi, sunku šią minutę ir kalbėti apie laiko valdymą arba efektyvų jo išnaudojimą. Ir pabaigai šios skaidrės arba šitos minties norėčiau pasakyti, kad gal iš pirmo žvilgsnio atrodytų, kad tai yra nesusiję, bet tai yra labai svarbus punktas, mano nuomonė, tai yra apgailestavimai. Pagalvokite, kiek per gyvenimą arba per dieną, kiek kartų apgailestaujate. Atsiprašote, nebūtinai visada nuoširdžiai, bet atsiprašau, man čia nesigavo, atsiprašau, pavėlavau, gaila, bet nesigavo. Norėtumėm, kad viskas pajudėtų greičiau, bet dėja yra taip, kaip yra. Ar ne? Tai daug įvairiausių tokių frazių, jos yra labai svarbios ir pabandykite taip pat įsvertinti savo kasdieniniai veikloj, pasižiūrėkite, kiek jūs turite apgailestavimų. Apgailestavimų šeimos narių atžvilgių, apgailestavimų kolegų, apgailestavimų klientų ir apgailestavimų savo atžvilgių. Ir kada suprasite, kad jų yra per daug, pabandykite pagalvoti, kaip sužaisti su savim žaidimą, kad tų apgailestavimų būtų kaip įmanoma mažiau. Tai reiškia, kad situacijų, dėl kurių reikia apgailestauti, kad jų būtų kaip įmanoma mažiau. Dabar pabandykime truputėlį pažaisti. Na, tas žaidimas vėlgi bus vienpusis, tai reiškia, aš jums užduodu tokius klausimus, o jūs tiesiog pagalvokite ir paaiškinsiu, ką šitie klausimai savyje neša. Tai laiko suvokimas. Egzistuoja keletas variantų, o gal ir daugiau išvestinių variantų, bet bent jau keletas bus mano pateiktų variantų, kaip mes galime suvokti laiką ir ką tai mums duoda. Tai egzistuoja žmonių, kurie suvokia laiką kaip laikrodį. Na, turiu galvoje tą laikrodį, kuris yra su valandų ir minučių rodyklėmis. Nu, galbūt sekundžių, bet čia jau kitas klausimas. Ne? Tai yra vienas variantas. Kitas variantas yra, kada žmonės suvokia kaip laiką, suvokia kaip kalendorių. Čia noriu pasakyti, kad kai žmogui pasakai laikas, jisai pagalvoja, valandos ir mato tas minutės. Kitas laikas, tai yra tam tikra grafinis išdėstymas kalendoriuje. Pavyzdžiui, savaitę veiksiu tokius dalykus, kitą savaitę kitus dalykus ir panašiai. Tai išsimėto dienomis, savaitėmis, per mėnesį ir panašiai. Egzistuoja kitas suvokimas, tai laiko linija. Tai laikas kaip linija su atžymom, ar tai valandom, ar tai minutėm, ir jinai tiesiog tokia kaip ištisinėjama. Ir kitas suvokimas, egzistuoja toksai laikas iki šiandien ir laikas po šiandien. Tai reiškia,
aš esu nukreiptas į ateitį, už manęs yra mano praeitis, tai aš laiką matau priešais, tai vadinasi visą tai, kas dar bus, ir laikas, kuris jau yra praėjęs, ir tai, ką aš esu nuveikęs savo praeityje. Ką tai duoda? Kodėl aš iš viso apie tai kalbu, tai esmė yra tokia, kad šitas laiko suvokimas mums turi įtakos, kada mes galvojame apie laiko planavimą. Kaip planuotis. Tai žmonės, kuriem laiko sąvoka arba laiko suvokimas, jisai asocijuojasi daugiausiai su laikrodžiu, tai turbūt suprantate, kad šitiem žmonėm lengviausia yra planuotis maks dieną, kai dažniausiai kelias valandas. Yra keletą valandų dienos, pusę dienos susiplanuoti arba visą darbo dieną ir panašiai. Tai šitas dalykas yra neblogai, bet šitiem žmonėm yra sudėtinga planuotis savaitę, mėnesį ir ilgesnį laiką. Žmonės, kurie laiką dažniausiai suvokia kaip kalendorių, tai šitiem žmonėm lengviausia laiką planuotis yra dienomis. Tai reiškia, rytoj aš dirbsiu ofise, poryt aš planuoju dirbti su klientais, už poryt aš turėsiu kažkokias tai kūrybinės dirbtuvės ir taip toliau. Ar ne? Ir tokiu būdu yra dėliojamas laikas. Tai vėlgi, sakoma, tai nėra blogai, tiesą sakant, netgi gerai, tik tai šitiem žmonėm yra labai sudėtinga eiti prie operatyvinio planavimosi, tai yra prie detalesnių klausimų, tai yra valandos, minutės ir panašiai. Laiko linija. Šitie žmonės dažniausiai gali planuotis laiką mėnesiais, metai, pusę metų, pusantrų metų, 2 metai. Jiem toksai laiko planavimas yra neblogas. Dažnais atvejais tai būna taip, kad šiais metais aš planuoju padaryti tą ir tą, kitiem metam pas mane planai yra nuveikti tą ir tą. Ne? Išvykti į kažkokias tai atostogas išvykti, pasistatyti tenai, daleiskim, namo priestatą kokį nors, pasisodinti augalų galbūt ir įvairūs kiti dalykai, ne, ten pakelti savo kvalifikaciją, galbūt įstoti į aukštąją mokyklą, pastudijuoti, pasigilinti. Tai šitas planavimas, vėlgi, jisai yra dar grubesnis, bet vėlgi, tu negali pasakyti, kad tai nėra planavimas, tiesiog jisai yra nieko bendro su detalumu. Grįžtant, noriu pasakyti dar kartą tą užakcentuoti. Planavimas iš principo yra geriau negu neplanavimas, ar ne? Tik tai tiek, kad kai kuriems žmonėms yra parankiau arba lengviau planuojamas yra didesnis atstumas, didesnis terminas, kitiem siauresnis. Na ir laikas iki šiandien ir po šiandien, šitie žmonės dažniausiai jų planavimas yra labai komplikuotas arba kitaip sakant, jo iš vis kaip ir nelabai yra. Tai reiškia, gyvenau, gal visai neblogai viskas ėjosi, manau, kad ateityje irgi viskas bus pakankamai gerai. Tai žmonėm, kurie laiko savoką suvokia kaip laikas iki šiandien ir po šiandien, šitų žmonių labai sudėtinga yra pareikalauti, kad jie pradėtų planuotis, ypatingai darytų detalų planavimą. Tai iš tikrųjų yra tokie žmonės, jie iš tikrųjų yra linkę eiti gyvenimo tėkme, maždaug stengtis maksimaliai padaryti daugiau, o kaip gausis, tada ir pažiūrėsim, ar ne? Tai įsivaizduokite, kaip tokį žmogų priversti arba įstatyti į rėmus ir sakyti, o tu dabar turėtum planuoti savo veiklas. Na, tikrai sudėtinga, bet vėlgi, aš manau, kad žinojimas yra savaiminė vertybė. Ir prieš šitą potemę pradėdamas, aš pasakiau, kad jūs kiekvieną savo pabandytumėte įsivertinti, kaip jūs tą laiką suvokėte. Iš to jūs galite suprasti, kiek jums yra priimtinas laiko planavimas, veiklų planavimas, laiko planavimas, iš to išeinantis laiko valdymas,
kiek jisai jum yra nepriimtinas ir jeigu jūs norite planuotis arba tvarkote su savo veiklomis ir su savo laiku, tai reiškia, jūs iš to galite suprasti, koksai planavimo modelis jums yra artimesnis. Visada labai įdomus toksai klausimas, kuris visiems kyla, kodėl vieni žmonės visada vėluoja, o kiti žmonės visada ateina laiku. Matot, gal mano apibūdinimas yra ganėtinai netinkamas, tai kada sakau visada arba niekada, tai labai absoliutina, bet tokios nuostatos vyrauja ir sako, šitas tai pastoviai vėluoja, o šitas tai niekada nevėluoja. Nu, tas niekada, žinot, visi gali pavėluoti. Tai šitas dalykas yra ganėtinai įdomus ir čia yra vėlgi dvi skirtingos žmonių rūšys arba skirtingas požiūris į laiką arba skirtingas pojūtis laiko. Ar ne? Tai koks tas yra mano santykis su laiku? Egzistuoja du tipai. Vienas tai aš telpu į laiko rėmus, o kitas laikas mane visuomet vejasi. Tai kas tai yra? Kaip tai suvokiama? Vienas variantas yra toksai, kad mes laiką suvokiame valandomis, ar ne? Na ir įsivaizduokim, aš susiplanavau detaliai arba grubiai susiplanavau tokį vat, sakykime, pusdienį. Ryte planuoju atsikelti 6:30 ryto, tada prausiuos, tada pusryčiausiu, tada važiuosiu iki darbo, be kokių 5 minučių 8 aš jau atsirasiu darbe, tada aš pradėsiu veiklas, 8 valandą pradėsiu pirmą veiklą, ją planuoju pabaigti iki 9 valandos, 9 valandą pradėsiu kitą veiklą, pabaigsiu iki 10, tada 15 minučių gersiu kavą, paskui pradėsiu sekančią veiklą, tada 11 valandą pradėsiu dar kitą veiklą. Na, aišku, gyvenime taip retai, kada būna, kad viskas taip valandom yra planuojama, bet galimas variantas. Ir įsivaizduokime, kad pirmasis žmogus, kuris yra linkęs tilpti į laiko rėmus, jis šią dieną atsibunda pramigęs. Pramiegojo 0,5 valandos. Kas nutinka? Tai toks žmogus, jis supranta, kad 8 valandą jis turi būti darbe. Aha, bet atsibudau 7:30, vietoj to, kad atsibusčiau 6:30. Aha, tokiu atveju aš turiu labai greitai praustis, greičiausiai nepusryčiauti, negerti kavos, greičiausiai informuoti kažką tai, kad aš vėluoju į darbą ir kaip įmanoma greičiau išvykti iš namų, vykti į darbą, atvykus ne 8, bet ten po 8:10 į darbą, kaip pavyzdys, priimti jau tam tikras korekcijas, ar ne, savo veiklom, kad mano tolimesnės veiklos nenusitemptų ir nesugriūtų. Vėliau, kada žmogus dirba savo veikloje, atlieka tam tikrą veiklą, kurią turėtų baigti iki 9 ir mato, kad nespėja, tada imasi vėlgi veiksmų, tai yra arba dirba su kokybė, galbūt ją pamažina, padidina tempą, galbūt paieško būdų, kaip pasidalinti atsakomybėmis, galbūt kažkam tai perduoti. Tai reiškia, užsisuka didesnėme tempe, kad 9 valandą pabaigti pirmą užduotį ir 10 valandą startuoti su kita. Jeigu mato, kad viskas nusitempinėja, 10 valandą pas mane numatyta kavos pertrauka, na, dėja, bet šį kartą kavos pertrauka bus ne 15 minučių, bet 5 minutės, ar ne? Tai reiškia, šitas tipas žmonių, jisai labiau orientuojasi ne į užduotis, bet į valandas. Tai reiškia, kad nesugriūtų tavo užduočių visas planas, tu turi jas į tuos rėmus ir įtalpinti, ar ne? Tuo tarpu kitas žmogus, kitas tipas, jisai yra visiškai priešingai reaguojantis. Tai pavyzdžiui, atsibudo 7:30 vietoj 6:30, kas tada? Aha, oi kaip negerai, nu, einu praustis, einu gerti kavos,
rengiuosi, vykstu į darbą, atvykstu į darbą 8:30, dėja, labą dieną, labas rytas, aš atvažiavau į darbą. Pradedu daryti galbūt savo darbus, ar ne? Dirbu, 9 valanda, dėja, bet per pusę valandos negalėjau padaryti tos veiklos, kuri užtruko valandą. Aha, tai pabaigsiu bent iki 9:30, bet iki 9:30 dirbu, matau, kad mano šita veikla dar labiau, daugiau laiko iš manęs reikalaujanti. Ką tada daryti? Nieko tokio, darbą tai turiu padaryti. Tai vadinasi, aš tą veiklą prasitempiu. Tada pradedu prasitempinėti kitą veiklą, ar ne? Ir gaunasi taip, kad kai aš turėjau iki 10 valandos būti padaręs 2 veiklas, gaunasi taip, kad aš iki 9:30 buvau padaręs tik tai 1 veiklą, kita veikla pas mane nusitęsė praktiškai iki 11 valandos. Ir tokiu būdu mano visas planas stumėsi tolyn. Kada ateina dienos pabaiga, sakau, tu matai kaip negerai, ar ne? Vau, čia kaip viskas čia man šiandien užsisuko. Niekaip negalėjau greičiau padaryti, niekaip negalėjau visko suspėti. Ką dabar daryti? Tai 2 variantai. Arba dirbti ilgiau, gerokai ilgiau, ar ne tiek, kiek nusitempia. Arba kitas variantas - permesti šitas veiklas į kitą dieną. Gerai, jeigu perplanuojama kita diena, bet jinai dažnais atvejais tokio tipo žmonių, jinai net nebūna perplanuojama. Ir šitoj vietoj vėlgi egzistuoja žmonės ir pažiūrėkite į savo įpročius. Kaip jūs planuojate savo veiklas? Tai vieni žmonės planuojasi pagal laiką, tai reiškia, dedasi į kalendorių, į planerį, savo susideda taip, kad tilptų į valandas. Kiti tuo tarpu, kaip daro, susirašo veiklas į stulpelį, susideda, kaip pavyzdys, minusiukus, ar ne? Ir kaip pirmą veiklą padaro, deda pliusiuką. Padaro iš minuso pliusą. Tai reiškia, kad tų veiklų sąrašas yra, didelis, mažas, koks jisai bebūtų, bet jisai visą laiką didėja ir tavo įvykdyti darbai eina iš viršaus į apačią, ar ne? Ir ten vėl leidžiasi žemyn, o čia irgi leidžiasi žemyn. Tai reiškia, tu visą laiką esi sraute ir visą laiką persimetinėjai savo veiklas kitai valandai, kitai dienai, kitai savaitei ir panašiai. Tai sakoma, kad bet koks planavimas yra gerai ir netgi susirašyti tiesiog darbus ir juos įgyvendinti yra labai gerai, bet rekomenduojama būtų vis tik daugiau dėmesio skirti tam, kaip tai yra atliekama. Tai reiškia, kaip tu tai susirašai, įsivesti prioritetų, susidėti į laiko rėmus ir panašiai. Tai grįžtant prie santykio su laiku, noriu pasakyti, kad tie žmonės, kurie orientuojasi daugiau į valandas ir veiklas bando prisirišti prie valandų arba minučių, šitiem žmonėm yra lengviau laiką planuotis ir tuo pačiu laiką valdyti. Tuo tarpu žmonės, kurie orientuojasi daugiau į pačią veiklą ir nekreipia dėmesio į laiko terminus, jie linkę yra daugiau vėluoti, linkę, sakykime, vėluoti ne tik ateiti, bet vėluoti padaryti tam tikras užduotis, kai kurių užduočių iš vis nepadaryti ir panašiai. Pasakyti, kad vieni žmonės yra geri, o kiti negeri, jokių būdų negalima. Tiesiog mano šio vakaro tikslas yra vis tik parodyti tam tikrus žmonių skirtingumus, kas daro tam tikros įtakos laiko valdyme. Laiko valdyme, veiklų valdyme. Ir natūralu, kad žmonės, kurie mažiau orientuojasi į laiką, jiem laiką planuotis yra daug sudėtingiau. Ir iš kitos pusės žiūrint, tie žmonės, kurie labiau orientuojasi į laiką, jie dažnais atvejais yra priversti mažinti veiklos apimtis, kai kuriais atvejais susitaikyti su prastesnė kokybė ir panašiai. Kurie iš jų geresni ir blogesni, tikrai neturiu noro vertinti ir kažkaip tai jų išskirinėti. Žiūrėjom toliau. Kuomet norite pasitikrinti save sprendimų priėmime,
ar verta kažką tai daryti, neverta kažko tai daryti ir panašiai. Vienas iš tokių įrankių yra René Descartes koordinačių metodas, taip vadinamas. Tai jo esmė yra dvi ašis. Viena yra veiklos, kita yra pasekmių. Tai, kaip matote skaidrėje, jeigu jūs kažką tai darysite, tai skaidrė eina į dešinę pusę, ar ne? Natūralu, kad kažką tai gausite. Jeigu kažką tai veikiate, jūs kažką tai gaunate. Bet jeigu jūs kažką tai darote, jūs automatiškai kažko tai ir netenkate. Aišku, galima priešingai elgtis. Jūs galite kažko tai nedaryti. Tada jūs kažką tai gausite ir kažko tai neteksite. Šitas metodas yra geras tuo, kad kai kada mums reikia priiminėti sprendimus ir mes turime rimtai pamastyti, verta ar neverta kažką tai daryti. Tai ypatingai, kada mes kalbame apie laiko valdymą, kaip jau minėjau, reikėtų pradėti nuo veiklos planavimo. Ir mes laiko turime ribotą kiekį ir vadinasi, per ribotą kiekį laiko mes negalime padaryti absoliučiai visko. Tokiu atveju mes turėtumėm įsivertinti, kiek yra prasmės atlikti vienas arba kitas užduotis, ką mes nuo to gausime ir ko mes neteksime. Jeigu norėsite kažkokią tai veiklą įsivertinti pagal René Descartes koordinačių metodą, rekomenduoju susirašinėti tiek pliusinės, tiek minusinės pasiekmes per teiginius, apeinant neiginius arba atsisakant neiginių. Tokiu būdu jūs turėsite platesnį suvokimą ir daugiau galbūt argumentų, kada reikės priiminėti sprendimus, kurios veiklos pas jūs yra prioritetinės, kurios prioritetų skalėje yra aukščiau. Žiūrėjom toliau. Čia tik tai noriu parodyti, bet labai stipriai neakcentuosiu, nes kitas metodas bus aktualesnis ir veiksmingesnis. Tai ABC veiklos analizė, tai reiškia, kada mes prioritetizuojame savo tam tikras veiklas, mes turėtumėm išskirti kaip minimum 3 lygių veiklas. Tai yra A lygio darbai arba A lygio veiklos, tai jos yra, taip metodiškai sakoma, kad yra 65% svarbos. Tada B lygio darbai tai 20% svarbos ir C lygio darbai 15% svarbos. Bet čia nenoriu labai apsistoti, aš tiesiog parodau, kad tai yra vienas iš klasikinių metodų, kuris yra gerai žinomas, bet šiai dienai turbūt mažai naudojamas, nes didesnį įtaką daro Eisenhowerio metodas, kuris yra iš tikrųjų ganėtinai iškalbingas ir aš jį iš viso labai mėgstu. Nes turėdamas galimybę gyvai su žmonėmis padirbėti, labai mėgstu šitą metodą naudoti už pagrindą. Tai šito metodo esmė lygiai taip pat, tik tai kaip ir ABC analizės, tai čia tik tai yra 4 lygiai, tai yra A, B, C ir D lygiai arba prioritetų 4 lygių prioritetai. Tai jie įtakojami yra 2 faktorių. Tai yra svarbos ir skubos. Mūsų visos veiklos dažniausiai jos yra vertinamos per svarbos ir skubos prizmę. Mes taip tai suvokiam. Ne? Tai skaidrėje matote, kad viena ašis yra svarba, kita skuba. Kreipčiausi į jūs ir padiskutuočiau, kuriame kvadrate jūs parašytumėte A raidę. Na, bet čia turbūt labai didelio sudėtingumo nėra, tai A lygis yra aukščiausias, tai aukščiausias lygis turbūt, iečių nelaužysim šitoje vietoje, tai bus kvadratas labiausiai nukreiptas į dešinę ir į viršų. Tai reiškia, kur yra maksimali svarba ir maksimali skuba. Na, tada einame iš kitos pusės, kuriame kvadrate turėtų būti D lygio veikla. Na, ir čia turbūt irgi aišku, kad turėtų būti priešingoje pusėje.
Tai arčiausiai nulinės atžymos arba toliausiai nuo A lygio. Ir tada labai svarbus dalykas yra, o kas tas iš vis yra A lygis, kokios tai veiklos ir kokio lygio yra D veiklos. Tai žinot, mes, kada kalbame apie darbinius santykius, esame linkę vertinti arba taip akcentuoti, kad A lygis tai yra tos veiklos, dėl kurių mes esame pasamdyti, dėl kurių mes turime kažką tai daryti, dėl ko mes turime stumtis į priekį ir tai yra tos veiklos, pagal kurias esame vertinami. Pavyzdžiui, kaip darbuotojai, tai esame geri darbuotojai ar vidutiniai, kai sakau vidutiniai, turbūt turiu galvoje, kad žemiau vidutinė, ar ne. Tai A lygio veiklos, jos galėtų būti čia, ar ne? O D lygio veiklos, tai yra veiklos, kurios yra visiškai nesvarbus. Gerai, dabar važiuojam toliau ir tai yra pats svarbiausias momentas, kurioje vietoje turėtų būti B lygis. Ir čia mes dažnais atvejais turime iečių laužymą. Nes jeigu man žmonės sako, kad B lygio veiklos turėtų būti ten, kur svarbu, tai mano komentaras būna, ar tikrai B lygio veiklos yra ten, kur svarbu, bet visiškai neskubu. Nu ne, tada atvirkščiai. Aha, tai vadinasi ten, kur yra skubu, bet nesvarbu. Ir va čia ta tokia dilema, jinai tokia įsijungia ir mes turime dažnais atvejais šitoje vietoje diskusiją. Ir čia reikia pasakyti, kad iš tikrųjų aukštesnis prioritetas visą laiką yra ten, kur yra svarbu. Tai tada klausimas, kas tai yra iš viso, apie ką mes čia šnekam. A lygio veiklos tai yra tos pačios svarbiausios mano veiklos, dėl kurių aš esu pasamdytas arba kurios atneša daugiausiai vertės, bet jos dega. Ir dažniausiai degančios veiklos jos yra tos, kurios neturėtų degti, kuriom aš turėčiau būti susiplanavęs veiklą. Bet kaip tai nutinka, tai kad mes dažnais atvejais arba nederamai susiplanuojam, arba aplinka mus taip paveikia, taip išstumdo mūsų procesus, kad mes papuolame ir praktiškai mūsų didelė dalis veiklų yra A lygis. Labai svarbu ir labai skubu. Šiaip, jeigu mums pavyktų normaliai planuoti savo veiklas, tai mes natūraliai turėtumėm daryti didžiąją dalimi B lygio veiklas. Mūsų visa kryptinga veikla turėtų orientuotis į B lygį. Tada iškyla klausimas, o kas tas yra C lygis? Kaip taip gali būti, kad veikla yra skubi, bet nesvarbi? Dažnais atvejais mes turime pripažinti, kad tai yra ta veikla, kuri mums nėra svarbi, bet svarbi yra kažkam kitam. Ir čia dažnais atvejais įsijungia tie jau, kaip sakom, personalijos vaiko vagys. Yra žmonės, kurie ateina pas mus ir sako, žiūrėk, man labai skubu, arba net nesako, kad man skubu, sako, iš principo reikia dabar staigiai čia viską mesti ir daryti vieną ar kitą veiklą. Ir ką mes darome, mes dažnais atvejais imamės tos C lygio veiklos ir mes ją įgyvendinam, vietoj to, kad darytumėm savo B lygio veiklas ir tada mūsų B lygio veiklos tampa A. Ilgainiui mes perinam prie tokio formato, kada dirbame A, C. B lygis. Nu ką B lygis? Kol neužsidegė, tol nepradėjom daryti. O D lygis. O kas yra D lygis? D lygis tai yra iš principo apsitvarkyti, susižiūrėti, pasidaryti nekryptingą analizę, pasitobulinti, pakelti savo kvalifikaciją ir panašiai. Susirasti daugiau informacijos platesnės apie tai, ką mes darome. Bet šitam niekada laiko nelieka, nes jeigu mes nedirbame A lygio, tai darome C. B lygių mes neturime laiko. Tai rekomendacija yra, kaip įmanoma, daugiau laiko skirti B lygio veikloms. Važiuojam toliau. Prioritetų matrica.
Čia esminis dalykas yra tas, kad tai irgi yra savotiškas žaidimas. Čia siūloma yra surašyti savo 5 veiklas. Tada 5-balėje sistemoje, kur vieną kartą gali būti vienetas, vieną kartą dvejetas, vieną kartą trejetas, įvertinti svarbą, tada lygiai taip pat įvertinti skubumą kiekvienos veiklos, tada supliusuoti eilutėje esančius skaičius ir tada gaunasi svoris, o pagal svorį, kuri veikla yra pati svariausia, mes turėtume priskirti jai kaip įmanoma aukštesnį prioritetą. Bet tada klausimas yra sekantis, ar ne? Susirašiau. Šitai veiklai prioritetas numeris 1, šitai veiklai prioritetas numeris 2, čia 3. Gerai, ką dabar man su to daryti? Atsakymas paprastas. Jeigu norime efektyviai planuotis savo veiklas, mes turėtumėm naudotis kažką tai panašaus į planerį. Ar tai elektroninį, ar tai popierinį, dar kokį nors. Tai nėra skirtumo, kuris žmogui yra artimesnis ir jam lengviau naudotis, tai tas ir tinkamas. Bet čia mintis yra tokia, kad kada susirašau arba susidėlioju savo prioritetus, atsiverčiu savo planerį ir daleiskime dienos planas, tai visiškai neužpildytą dieną pirmiausiai dedu bet kurią veiklą, į bet kurią vietą, kur man atrodo yra teisinga, bet ta veikla turi kaip įmanoma aukštesnį prioritetą. Tai reiškia, prioritetas numeris 1, jisai gali įkristi į bet kurią dienos dalį, kuri man atrodo, kad yra teisingiausia, ir užimti bet kurį laiką. Tada 2 dalis, 3 dalis, 4 dalis, 5 dalis ir taip toliau. Ar ne? Čia labai svarbus yra sekantis punktas, tai yra tai, kad tokios planuotos veiklos mes galime turėti nedaugiau kaip 60%. Jeigu mes susiplanuosime ir į planerį savo susidėsime daugiau veiklų negu 60%, tokiu atveju mes rizikuojame sugriauti visą savo planą. Nes dar 20% turėtų veiklos būti numatyta, skirta nenumatytai veiklai, tai reiškia įvairūs trukdžiai, neplanuoti darbai, kažkas tai atėjo, C lygio veiklos, ar ne? Taip pat 20% mes turėtumėm pasilikti erdvės mūsų spontaniškai veiklai. Tai reiškia tiem patiem tai pačiai D lygio veiklai, ar ne? Tai sudalyvauti situacijoje, su kažkuo tai padiskutuoti, pasirinkti daugiau informacijos, užsiimti, sakykime, savotiškai kūrybinę veiklą, tai yra skirti laiko pamąstymui, kur mes vis tik einame ir ką padaryti, kad būtų geriau, ar ne? Tai visa tai yra labai svarbu ir jeigu mes 60% prioritetizuotos veiklos būsime susiplanavę, mes turėsime tikrai pakankamai neblogą dienos arba savaitės, mėnesio planą ir tikėtina, kad jisai labai stipriai nesugrius. Jeigu mes matome, kad pas mus veiklų yra daugiau negu tam turime laiko, kurį mes galime suplanuoti, automatiškai turime pripažinti savo, kad mes esame ne antžmogiai ir mes visko padaryti negalime. Bet matot, kas yra labai smagu, kad tiek savo atsakyti šitoj vietoj, tiek žmonėms, kurie turi C lygio, jūsų atveju C lygio veiklas, kai ateina ir jūsų prašo, labai lengva pasakyti ne. Nes sakoma, kad tam, kad pasakytum ne, tiek savo, tiek kitam, tu turi turėti argumentus. Kodėl ne? Argumentas, kad aš labai daug darbo turiu, labai esu užsivertęs, ne argumentas. Bet kada žinai, kad veiklos yra svarbios ir aš jas esu planavęs ir man būtina yra jas atlikti, tokiu atveju tiek pats prieš save išlieka sąžiningas, tiek prieš kitus. Galbūt kitame formate mes galėtumėm kalbėti giliau ir daugiau panagrinėti klausimą susijusiu su situacijom, kuomet reikia sakyti ne ir kaip tai atsakyti ir panašiai. Tai šiandieną dėl to, kad mes mokymų turime pakankamai trumpą periodą, tai nenorėčiau ten labai stipriai gilintis.
Ir taip pat dar vienas modelis, kurį reikėtų pasakyti, tai kuomet sakiau, jog kai įsivedame tam tikrus, įsivedame prioritetus ir kai galime aukščiausią prioritetą įdėti į bet kurią dienos dalį, tai taip pat egzistuoja ir rekomendacija, į kurias dienos dalis rekomenduojama įdėti kokio lygio veiklas. Tai čia jūs matote pilką zoną, tai yra mūsų pajėgumo lygis, tai reiškia bėgant valandom, kokio mes pajėgumo būname. Juoda kreivė, jinai žymi dažniausiai pasitaikantį triukšmo grafiką, kuris pasitaiko ofisinėme darbe. Tai reiškia, kad pilkoje zonoje matome, kad iš pat ryto nuo 8 valandos, šiuo atveju nuo 8 valandos mes turime daugiausiai pajėgumų. Tai reiškia, tada būtų geriausiai mums susiplanuoti savo A ir B lygio veiklas. Žmogus, suaugęs žmogus, efektyvus išlieka maždaug 2 valandas. Po 2 valandų jam reikalinga yra metodinė pertrauka, nes jeigu žmogus po 2 valandų neturi metodinės pertraukos, jo pajėgumas labai aštriai krenta žemyn. Todėl sakoma, kad 2 valandas padirbėjus reikėtų turėti 10-15 minučių pertrauką. Vėliau dar apie 2 valandas gali dirbti. Tai sakoma, kad jeigu 2 valandas tu darai A arba B lygio darbus ir interesantai, kurie tave užpuolė, tu jiem galėtum pasiūlyti jiem padėti atlikti tam tikras veiklas. Po 2 valandų arba, sakykime, jeigu 8 valandą pradėjau dirbti, tai nuo 10 valandos iki 12. Ne? Vėliau labai svarbus dalykas būtų papietauti. Tai pietų metas, jisai iš tikrųjų mums padeda truputėlį prasiblaškyti, atgaivinti savo galvą ir tuo pačiu nenualina organizmą, nes mums reikia automatiškai maisto medžiagų. Tai mes grįžę po darbo turime, kaip matote, santykinai mažesnį trukdymų grafiką, tai yra juoda kreivė, ir santykinai pakilusią mūsų pajėgumų skalę. Tai reiškia, mes esame truputėlį pajėgesni, tada vėlgi orientuojamės į savo, jeigu užsidegė A arba B lygio veiklas, vėliau po 2 valandų veiklos mes turėtume skirti laiką C arba D lygio veikloms. Ir tokiu būdu užbaigti dieną. Taip pat rekomenduočiau laiku pradėti darbą, laiku pabaigti. Ir visada žinoti, kad jeigu mano darbo laikas baigėsi 17 valandą, tai taip susiplanuoti, taip save įrėminti, kad tam laikui tu būtum pabaigęs savo darbus. Nes esu giliai įsitikinęs, kad planuoti reikia ne tik savo darbinę veiklą, bet ir savo laisvalaikį. Tai reiškia, kad žmogus, kuris yra tinkamai pailsėjęs, išsimiegojęs, turintis savo socialinį aktyvų gyvenimą, jisai daug geriau save realizuoja ir darbinėje aplinkoje, kuomet nesumaišo savo aplinkų. Tai reiškia, nemaišo miego, poilsio ir darbo. Tai šiam momentui tiek, nes kalbėti mes šią temą galime labai dar toli, bet šiam momentui norėčiau pasakyti, kad turėčiau jau pabaigti metodinę dalį. Tai ačiū.